kas buvo. Tai sudeginom procą. Nu, šiaip viskas būtų neblogai. Pats adapteris, čia aišku aš ne tą pusę dedu, nes reikia griovelių terminalams, bet čia pats adapteris tiktų, viskas čiki. Čia jisai irgi įsideda, įsispaudžia gražiai. Bet va čia va, šitas diametras išorinis montavimo yra truputį man per mažas. Garsiakalbis įsideda, bet jisai labai standžiai. O aš noriu šitą detalę traukti odą, tai kaip ir jokių šansų nėra panaudoti. 3 valandos printo yra veltui, darom namoje. Trinsim tą. Čia hebra vieną valioja, suka. Valioja, klyjoja, portuoja. Na, eik tu, raumenuks iš karto eina. Pats pabandyk pasuk čia taip. Tai va, žodžiu, čia yra ventiliacinės angos, jos uždengtos tokiais dalykėliais. Iš fanieros išpjovėm ventilius, prisisuka, tada vibro apsiklyjuoja ir viskas labai gerai. Ir nebėra ventiliacijos. Ir nebėra ventiliacijos. Ventiliacija bus langas atidarytas ir centriniai. Buvo Karolis, pamatė savo džiaugsmą, prisiminė. Klausiau, kada matė tokį švarų, tai nusijuokim skaniai. Paklausė, galą buvom pasileidę. Tai emocijų jo daug buvo ir dar kitų žmonių buvo žygis, kuris mums montuoja. Paklausė, tai visi čia, o tokie laimingi, faina. Aišku, čia kur nebus faina, kai tu patalpoji užleidži, tai čia kosmosas. Bet žodžiu, tai va taip va dabar judam. Koks šiandien planas, ką tu nori pabaigti, visą šitą dugną išklyvoti ir... Vienus ir pabaigti dugną. Taigi čia, pasak žmonių, tai mes nevargstam, o užsiimam tokia veikla, kur svajonė kai kam yra. Klausia, ar neieško darbuotojų, ne vienas jų žmogus yra klausęs. Gal kada nors, bet kol kas dar susitvarko. Reikia nufilmuoti, sakė. Tai filmuoju. Bronza 4 mm ir konformato vežinas. O ten toks tiesiog tunelis yra, tai įkišom, nežinau kaip jisai vadinasi, bet toks. Bas trapas, tai va. Žodžiu, čia mes suklyjavom, dėsės ant gal kilimas, panelė surinkta, aukšta dažniai, ne aukšta dažniai, o viduriukai yra. Ir ten full range labiau. Ir tai rinksi kilimus ar ne šiandien? Taip ir nesupratau. Nežinau, šiaip norėčiau susirinkti, bet tai, kad laidus reikės pravedinėti, be kilimų lengviau vis tiek bus. Tai va, važiuosi namo apie kilimų. Greičiausiai. Na tai iš kelių bandymų turiu jau maždaug tai, ko reikia. Detalė įsideda į čia. Įsideda į čia. Ir tada jau galima dėti aukštą dažnį. Jisai čia nesilaikys, tai paleis negaliu, bet esmė tokia. Na ir dabar didelis labai pamąstymas, kuo apdirbti šitą perėjimą, šitą žiedą. Yra realiai du variantai. Tikrai nedažyt, nes matysis, išlys vėliau. Tai variantas vėlgi ta pačia oda, arba tokia kaip alkantara. Galbūt tai būtų gražus akcentas, tokie žiedeliai truputį kitokios medžiagos. Kartu ir baisu taip eksperimentuot, bet dar vienas niuansas, kodėl, nes aš šitą pirmą žiedą padariau truputį per standų, jisai čia įsideda, bet turint omeny, kad vėliau bus dar medžiagėlė, tai gali kiek sunkiai arba išvis net netilpt. Ir oda yra storesnė už tą medžiagėlę, tai dėl to pagalvojau, kad galima ir ją dėti čia. Tai dabar tikriausiai pabandysiu aš ją traukti pirmiausia medžiagėlę, kas man labiau, kuris variantas patogesnis šiuo atveju, įsidėti ir pasižiūrėti, kaip atrodys. Ir jeigu ne, tai tada nulupti reikės viską daryti su oda. O ko taip nesinori per daug irgi žais, nes vieną žiedą man spaudina 3 valandas.
Tai labai ilgas procesas gaunasi. Vakar, va, 6 valandos nuėjo tik tai tam, kad maždaug susirasti tinkamus matmenis. Čia pirmas irgi viskas gerai būtų, bet aš per mažai garsiakalbio įleidimui palikau. Ir kai apsitrauks, viskas nebeįsidės. Šitas yra laisvesnis. Tai dabar sekančius 3 žiedus spausdinu išorinis skersmuo dar 1 milimetru mažesnis. Net nepilnai gal milimetru. Kad truputį lengviau irgi įsidėtų. Ką mes turim, tai patvarkiau frezą, reikia angliukus tik tai nupirkti. Ir žmogus parašė, Tomas, čia su Gyčiu bendrauja, kad labai sako, profesionaliai daro atskilės. Čia aišku juoko forma. Tai jisai gaminasi tą tokią liniuotę, kur yra skilės visos iš nerūdinčio plieno, visas tas padas. Ir paklausė, ar mes nenorim irgi. Tai išmatavom sus atstumus, tvirtinimo taškus, kur centras ir panašiai. Tai pagamins ir mums. Turėsim tokį reikalą, kurį jau turėjom turėti aš asmeniškai netgi mažiausiai kokį 4 metai atgal. Na, yra kaip yra. Geriau vėliau nei niekada. Man tuksas padarė su buksa. 7-12. Paprasta portinta dėžė. O aš padariau jau 2 žieduksą. Tai visai faina. Gerai, kad čia ne oda, tikrai duoda kažkokį vaizdą per kamerą, jis atrodo gan keistai, kiek matau, bet gyvai tai tokia detalė, kuri pagyvina truputį duris, padaro iš to vientiso plėmo tokio tamsaus kažkokius reliefus, kažką vis tiek kontūrus, tai man patinka. Telpa labai gerai viskas, guminis plaktukas, klijai, bum bum bum, viskas, 4 varžtai, tvitai yra. Aišku, čia dabar jie neprisukti, tik įdėti taip, reikia laidus dar sujungti. Na ir dar vienas dalykas buvo Donatas, mūsų draugas geras, 8mm audio lab įkūrėjas, atvežė jis čia mums garsiakalbių truputį, padiskutavom. Aišku, mes tą žinojom ir patys, ką jis įkalbėjo, bet dabar tiesiog, kada jau tas busas į pabaigą, tai lengviau mąstyti apie permainas, nors dar net nepadarytas iki galo. Atvežė kompresinius garsiakalbius, sako, aš jų nebepanaudosiu, labai gerai groja nuo kiloherco, maždaug iki kokių 10 kiloherco. Dengia ir aukščiau, bet biškiai sako, kaip jisai mėgsta dumbliną, sako, truputį tas garsas į top endą lendant. Tai yra minčių, aišku, ne dabar, bet tarkim per žiemą galbūt, vėl kai bus laisvesnio laiko, tiksliau, kai jo pavyks pasidaryti. Daryti naują kažkokią detalę čia. Mes vaitalus be jokių problemų galim truputį pridengti, nes jie direktyvumo ar kažko neturi, sklaida baisių linija, groja vis tiek neaukštai. Tai žodžiu, šitą detalę padaryti žemesnę. Čia įdėti porus, hornus su kompresiniais aukštadažniais ir paleisti tą vidutinių dažnių juostą tokią, na, net ne vidutinių, bet low treble iki 10 maždaug kHz. Ir tada šituos garsiakalbius naudoti kaip super tweetus. Kadangi daugiau kanalų gal ir biškį komplikuota padaryti, tai mes jau turim nemažai praktikos su hybridinėm sistemom. Namų sistemos kolonėlės buvo darytos su aktyvę dalim ir viršus, tarkim, midas su viršum sukirstas pasyvę dalim. Tai kodėl ir čia mes negalim padaryti? Labai nesunkiai tą įgyvendinsim tikrai. Vadinasi, kompresinis aukštadažnis su hornu ir šitie 4 tvytai gali būti laisvai sukirsti su pasyviais elementais. Esant reikalui, jeigu bus drastiškų dažniniai kažkokių pikų ar šiaip kažko, bet kokiu atveju mūsų viską valdo DSP, tai ten su equalizeriu šiek tiek bus galima tikrai pasitampyti, pasitvarkyti, jeigu bus problemų, bet netgi ir su pasyvę dalim tikrai neabejoju, kad išsivartysim labai neblogai. Čia vakar buvo nulūžęs kablyštas, tai vakar su tigu mantą suvirino, pastatėm duris, užsidaro visai neblogai, giliau norėtųsi, bet nu jau nereikia varyti dievo į medį. Tai tokie reikalai šiandien, 6-dienis, ilgai nebūsim, tikriausiai rinksimės tuoj daiktus ir
varysim truputį pailsėti. Radom tokį reikaliuką. Visaip čia sprendėm, žiūrėjom, kaip tuos laidus mums dabar susijungti. Nes jų velniškai daug. Kažkokių paskirstymų papildomų nesinori, ten yra minusai, čia yra pliusai. 4 laidai, 4 minusai PM kvadratų OFC, 4 pliusai PM kvadratų už generų. Ir tada turim litį, tai nuo ličio viską sujungti neišeina, plius reikia saugiklinių. Sprendėm, ieškojome, čia radom tokių, kažkada naudotas mano asmeniam, BMW buvo projekte. Tai labai gerai, 4 paskirstimai, 4 saugikliai yra mini ANL. Mes turim 4 mažus stiprintuvus. Be jokių problemų mes galim pačiavą už ličio dabar viską susitvarkyti su tais mažaisiais stiprintuvais. Ir mums lieka tada jau tik tai ličio sukabinimas su visu automobiliu ir generais. Na ir didžiausia problema, aišku, Big Boys. Tai čia bus kažkas tokio, kad po 500 amperų kiekvienam pliusui, vienas ampas turi 2 pliusus, 2 minusus, tai 1000 amperų saugikliai ant maitinimo. Minusus jungiam tiesiai į paskirstimą, turim laisvų vietų. Pliusus jungiam vėlgi į paskirstimą, bet per saugiklį. Tada vieną pliusą iš paskirstimo jungiam į PM kvadratų į čia, minusą irgi. Ir lieka iš paskirstimų 3 minusai ir 3 plius ir 3 minusai, tai juos jungiam tiesiai į litį. Ir kažkaip taip maždaug čia įsispręsim, dabar atrodo balaganas, bet tuoj viskas susitvarkys. Interviu, kas buvo. Sudeginom procą. Jo. Iš pradžių galvojau, kad ir kompas, bet gytis kažką padarė, kompas veikia. O procas nepasijungia. Jis veikia, keli kanalai, kurie buvo veikia. Remote'as jo veikia, valdo, bet prie kompo nepasijungia. O kaip atsitiko? Jungiam oscilografą ir į kompą pajungiam oscilografą ir kartu procesas buvo pajungtas, tai gavosi kažkoks lūpas, tik pokštelėjo ir turim ką turim. Labai pokštelėjo. Tai dabar žiūrėsim, gal dar kažkas išeis, bet šiaip tai jau manau, kad liekom be proco vieną. Panašu, kad procesas ir neatsigauna. Šiaip veikia, viskas įsijungia, bet derint neduoda. Programa nepažįsta jo. Gali būt, kad ir nušovė, nes šitoks lūpas buvo kompus, bent jau įsijungė, nes ir tas buvo užlinkęs. Ta pasidėjau, žodžiu, laida tokia neapdairi. Realiai gal kartą kažkas panašaus gyvenime yra buvę, bet nepasimokiu. Ir dar iš pradžių galvojau, kad tas da vienas tas pašovė kažkaip, nes man oscilografas piešė vieną tvarkingai, kitą ne, bet vėliau tiesiog radau, kad kontakto nebuvo prie pačio ampo su minusu oscilografu. Tai pabandėm mes čia biškį ir atsukt. Groja ir aukštai, ir žemai. 24 seniai vėjo tokį jaučiau tarp durį. Aukštai irgi smagiai, kaip ir viskas bus. Tvarkoji tik dabar reikės su tuo procesu. Dar šiaip laukiu, išjungiam visą sistemą. Nu, čia toks, kur tipo, pastovi, gal dar veiks. Labai abejoju, bet reikia pabandyti ir nežinau, tada tikriausiai reikės ištraukti iš karto. Jau tiek nedaug lieko, bet nu, yra kaip yra. Niekur nedingsi. Nu ir ką, išsiardėm ir vis tiek nieko nesuprantu. Toks ir tikslas. Ne, šiaip paims pažįstamas žmogus pasižiūrėt. Liepė mums tik tai patikrinti, ar į USB jungti, kur jungiasi į patį kompą, ar yra 5 voltai. Kaip ir nėra,
Nu tai sakė tada kaip ir geresnės prognozės, nes kažkur galbūt įtampos valdiklis kažkoks yra ar kažkas ir jis tiesiog nebeveikia, nusprogo. Todėl, kad gavo bendrą minusą. Ir man jau gyvenime yra antrą kartą tai buvę, aš esu sudeginęs na, kompą prieš gal kokius 3 ar 4 metus. Tai priliečiau USB laidą prie savadarbio stiprintuvo, kuris buvo pajungtas per auksą prie kompo, per tą stiprintuvo korpusą ėjo ne groundas, o dvipolio maitinimo minusas. Tai vietoj pokštelio irgi. Tai dabar, aišku, biški kitaip viskas, čia tiesiog usbai sukaišyti ten, kur nereikėjo būti. Tai nepagalvojau, nu, tiesiog kažkaip taip va. Bet tikėkimės nieko baisaus ir kad greitai visą šitą reikalą paleisim, nes vadinasi, kaip sakė, jeigu nėra įtampos USB jungty, tai tikriausiai nebus niekur toliau nuėję į patį procesoriaus, į patį procesą, ta prasme, ar kitus kontrolerius. Tai žiūrėsim.